Labas rytas. Visiškai totali katastrofa. Absoliučiai. Pirmą kartą per 5 ar 6, o gal net ir 7 metus dėl šiltėjančio klimato turėjau apsirengti striukę važiuodamas į darbą. To jau yra visiškai per daug. Absoliučiai. Visiška nesąmonė. Trisdešimt trys, atsiminkit. Dvidešimt 9,8. Atsiminkit. Penki kablelis 7. Kantas. 5,7. Ką dar turiu žinot? Plotis toks. Čia tiek. Kaip ir viskas. Reik šitą žinot. 34,8. Keičiasi informacija. 34,9. Einu ten, kur šilta. Oi, chebra, ateina pavasaris. Žiūrėkit. Vanduo laša. Tai gal per anksti aš tą striukę čia išsitraukiau. Gal jau viskas. Žodžiu, vis tiek einu ten, kur šilta. O ką čia veiksiu? Braižysiu varaudui galinį sparną. Pradėkime. Dabar nieko nerodysiu, kai bus, tada parodysiu. Kaip jau supratote, svarbiausia – saugumas. Kažkodėl man labai panašu į tai, kad šie metai bus varaudų metai. Nežinau. Šiandien visiškai jokių gražių minčių nėra. Yra tik techninės. Tai žodžiu, pasistačiau ratą į vietą ten, kur jisai ir stovės. Štrucai stovi savo padėtyje. Galinio sparno pagrindas daugmaž yra, koks turėtų būti. Ir šita violetinė dalis, į kurią dėsis kompiuteris. Na ir aišku, prisidės sėdynė. Tai tokia kaip mintis, kaip ir yra. Dabar tik viską reikėtų padaryti gražiai, meniškai, davesti iki galo. Bet jau ne šiandien. Ne. Kas čia per diena šiandien? Kas?
Trečiadienis. Šiandien trečiadienis. Informuoju. Visus informuoju. O viešpatį, o dieve, koks jovalas. Teks tvarkytis dabar. Na, bet tik tai pyst. Gliu. Ir tvarka yra. Gražu, tvarkinga. Galime toliau susikaupti ties varaudo galiniu sparnu. Pagrindą turime, reiks sudėti kompiuteris ir padaryti dangtelį kažką tokio panašaus. Tuo dabar ir užsiimsiu. Tikrai kažką parodysiu, nes tikrai esu nusiteikęs šiandien kažką padaryti. Aš čia sau ramiai dirbu, o jie laukia vasarą žaidžia. Duok gazo! Truputį, sakykim, pašaudė. Trečia valanda. Padariau. Dėsiu spausdinti. Iš tiesų tai buvo gan sunku, nes dariau pagal Žilvino, pagal kolegos pageidavimus. Tai negalėjau labai interpretuoti pagal save. Labai sunku, kai kas nors nupasakoja, kaip nori ir va tai padaryti būtų. Bet tikėkimės, kad jam patiks ir bus gerai. Kaip atrodys ant motociklo? Nežinau, kaip atrodys. Parodyt? Neturiu ką parodyti. Nu, bet tai va kažkaip tai panašiai. Tingiu iš tikrųjų dėti ant motociklo. Yra taip, kaip yra. Matot tiek, kiek matot dabar. Kaip atsispausdins, kai užsidės, tada ir parodys. Kaži, tilps viskas? Tilps. Sakiau, kad tilps. Dar ir tave pasiimsiu. Varau pas draugelį, nuvešiu detalių. Ai, sakysiu šį kartą viską tau duodu nemokamai. Pažiūrėsiu, kaip sureaguos. Svarbiausia nepamiršti pasakyti taip, nes nesužinosiu, kaip sureaguos. Tikiuosi apsidžiaugs. Tiek to nefilmuosiu. Nelies garbanotos dalies. Neliesk mano damos, nelies. 3, 2, 1. Stop. Stabdome laikų rinkimą. Viskas. Pasibaigė. Žiūrim, kiek surinkome laikų. Kur čia tie laikai?
Tai kur laik? Ai, čia. Surinkome 41 laiką. Tai reiškiasi, kad dovanų nieks negauna. Tai ką dabar daryt? Aš gal tada padovanosiu savo nuožiūrą kam nors. Kameroj stovi dvi kėdės, vienas stalas, pareigūno rankas. Kam? Vyksta storas cigaras, įtariamasis surakintas po akim fanaras. Tarkim. Galvoja, Tarkim. finalas, įtariamasis slidus kaip žaltys. Nu pažiūrėkim, kam čia tarkim. Rengosi kaip ungurys, prašo parūkyt, snukis ištinė sunku seilės ryt. Ponas Ryti, susisiekite su manimi, turiu jums dovanų. Geras duoda parūkyt. Va, štai taip. Geras faras, tas komisaras. Būna pisa bobas, būna daužom nesiskutęs jo, trečią dieną jo. Įtariamasis dreba vieno žvilgsnio jo. Nesiskutęs jo, trečią dieną jo. Įtariamasis prašo daugiau nemušti jo. Nesiskutęs jo, trečią dieną jo. Įtariamasis dreba vieno žvilgsnio jo. Nesiskutęs jo, trečią dieną jo. Įtariamasis prašo daugiau nemušti jo. Lena sakė kažką bare pakabino, kokteilius gerino jo viešbutį periklo. Kalino, rado lagaminą, atidaryt mėgino, tik nesurado raktų, nujo ir neatrakino. Nupiso dar piniginę vaikino, telefoną bandė atspėt pin kodą, bet užblokavo. Recepšinė iškvies taksi pareikalavo, aš pas ją sėdėjau, kai jie atvažiavo. Išpjoviau skylės. Iš karto tiko idealiai. Bet viena bėda yra. Tiksliau, tachometras va kaip stovi, kreivai, ir nežinau ką daryti. Čia gal tas tachometras blogai surinktas, nes žinau, kad lyg tai keitė lankelius ar stiklelius, neatsimenu. Bus blogai surinktas. Wow. Nešu Žilvinui, parodysiu, tėvų sprendžia, nežinau, aš tai jau čia viskas, nieko negaliu padėti daugiau. Tai, kad jau penktadienis, tai galvoju, gal tą progą tada patininguosiu truputį savo kėdę. Turiu papildomų dalykėlių biškį. Ir galva kažkaip taip. Opa. Tai dabar gal laikysis, bet dar labai girgžda. Dar tuo pačiu ir sutepkime gal. Nežinau, nerandu, ką čia sutepti. Ką čia šitas reiškia? Nežinau, kažką pasukau. Mažiau kliba, mažiau girgžda. O, biški detalių iškrito. Faktiškai išvis negirgžda. Pamatytų Žilvinas, sakytų, nu blemba, dzūkai, tu išprotėjai. Bet jis dar nėra toks senas kaip aš. Tai jis dar nežino, kad ir jis taip darys kažkada. O, fantastika. Tai taip ir pabaikime šią savaitę. Ate ir iki. Nors ne, palaukit. Nu, palaikinkit. Parašykit ką nors. Ir kas dar? Ir užteks. Ate. Terasas atsivedė rasą, naktys ant stogų. Terasas vienas, aš dabar su rasa. Naktį ant stogų, į terasas atsivedė rasą, naktys ant stogų. Terasas vienas, aš dabar su rasa.